Avinas. Jei šiandien nenorite su visais susipykti, ypač gerbkite aplinkinius, nesivelkite į konfliktus, įsigilinkite į įstatymus ir venkite lengvabūdiškumo. Emociniame gyvenime galimi dideli sukrėtimai. Jautis. Jei šiandien planavote su darbo reikalais susijusią išvyką ar poilsinę kelionę, tinkamesnės dienos tam būti negali. Patirsite teigiamų emocijų ar pasisemsite naudingos patirties. Siekiant karjeros tinka beveik visos įmanomos priemonės. Dvyniai. Jei šiandien pristiksite kantrybės, gręsia konfliktai, beprasmiški ginčiai su draugais, namiškiais, net su nepažįstamais žmonėmis. Nešvaistykite laiko, laukia daugybė darbų, kurių niekas kitas nenudirbs. Vėžys. Jei šiandien sulauksite kritikos, nepulkite įrodinėti savo teisumo. Laikas parodys, kas teisus, o greičiausiai klystate jūs pats. Pasistenkite, kad įtampa darbe netrukdytų džiaugtis asmeninę laimę. Vakare pasilepinkite sočią, skanę vakarienę. Liūtas. Jei šiandien teks eiti į kompromisus, pagalvokite, ar ne per dažnai tai darote. Ar nuolat nusileisdamas ir save dalydamas, neprarandate savęs. Saugokite save ir gerbkite. Mergelė. Jei šiandien tektų pasirašinėti sutartį, atidžiai įsiskaitykite į sąlygas. Visai įmanoma, kad jumis norima pasinaudoti. Tik išvalgumas ir susitvardymas padės išvengti apgaulės ir pykčių darbe bei namuose. Svarstyklės. Jei šiandien turėjote susiplanavęs rimtų darbų, pamirškite juos. Sužinosite paslaptį, kuri viską apvers aukštyn kojom. Ko imsitės, sunku pasakyti, tačiau tikrai ne to, ką planavote. Skorpionas. Jei šiek tiek stabteltumėte ir apgalvotumėte savo veiksmus, tai iškart suprastumėte, kad didžiausi gyvenimo mūšiai jūsų gyvenime vyksta jūsų viduje. Gali būti, kad šiandien taip pat graušitės dėl valios tokos, tačiau dabar verčiau atsipūsti ir ramiai pailsėti. Graužatis tegul nugrimsta į užmarštį. Šaulys. Jei siekiate sėkmės versle, neturėtumėte ilgai dvejoti ar trypčioti vietoje. Jei nesiryštate priimti lemtingų sprendimų, geriau šią dieną nepradėkite. Sėkmė šį kart šypsosis tiems, kurie rizikuoja nerdami stačia galva ir nestabteldami. Galite netikėtai gauti didelę pinigų sumą. Tačiau atminkite, kas randama, gali būti lengvai prarandama. Ožiaragis. Jei šiuo metu norėtumėte užmegzti romantiškus santykius, didžiausia tikimybė, kad tai įvyks darbe. Vertėtų tik pasidomėti, ar darbovietėje toleruojami romanai tarp kolegų. Nepradėkite flirtuoti, kol neišsiaiškinsite situacijos, mat galite žmogui suteikti nepagrįstų vilčių. Vandenis. Jei skiriate sau daugiau dėmesio, esate savimi patenkinti, tai dar anaiptol nereiškia, jog jūs ištiko puikybės priepuolis. Esate tikrai verti pagyrų už pastarojo meto veiklą, tad nereikėtų savęs nuvertinti ir pernelyg kuklintis. Jūsų pasitikėjimas savimi įkvėps ir aplinkinius. Žuvys. Jei stringa kai kurie sumanymai, galbūt vertėtų susimastyti apie platesnę paramą, uždegant ir pritraukiant daugiau žmonių. Tai metas, kuomet svarbus bendras veikimas, kuo daugiau bendraminčių aplinkui, tuo didesnė rimtos sėkmės, pergalės tikimybė. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.